LRT radio ringas. Sveiki, eteryje LRT radio ringas ir jo vedėjai Liepa Želnienė. Ir Marius Jokubaitis. Seimas vakar baigė dar vieną sesiją, taip ir nepriėmęs civilinės sąjungos įstatymo. Net ir tie, kas palaikė projektą anksčiau, dabar nebūtų balsavę už, nes yra įsitikinę, kad civilinė sąjunga tapo preke politinėme turguje, mainoma į eurokomisaro postą. Savo ruoštų Laisvės partija ir konservatoriai taip kalbančius kaltina cinizmu. Ir bet kokių susitarimus kategoriškai neigia. Taigi, ar civilinė sąjunga tapo preke politinėme turguje? Tokį klausimą šiandien keliame LRT radio ringe. Ir pirmame raunde susitinka Laisvės partijos atstovas Seimo narys Tomas Vytautas Raskevičius, kuris jau yra pakeliui į studiją, ir Lietuvos socialdemokratų partijos atstovas Seimo narys Algirdas Sysas. Sveiki. Sveiki. Kaip visuomet, su mumis ir ekspertė šį kartą į Klaipėdos universiteto politologė Gabrielė Burbulytė. Labą dieną. Labai diena. Jūsų nuomonė, jeigu klausote šios laidos tiesiogiai, taip pat labai įdomi, įdomi ir šiaip, bet jeigu klausotės laidos tiesiogiai LRT portale arba LRT mobiliojo programėlėje, savo mobiliajame telefone atsidarykite LRT portalą, ten po LRT radio transliacijos langų, kaip visuomet galite atsakyti į klausimą. Ir šiandien jis skamba taip, ar civilinė sąjunga tapo preke politinėme turguje. Trys pasirinkimai tokie. Taip, Laisvės partija ir konservatoriai užsiima turgumi, antrasis pasirinkimas ne tai socialdemokratų ir vardan Lietuvos atstovų cinizmas, ir trečiasis pasirinkimas sunku pasakyti, bet įstatymo šios kadencijos Seimas nebepriims. Tokie pasirinkimai jums, taip pat kviečiame savo nuomonę reikšti arba klausimus laidos dalyviams užduoti elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba paskambinti telefonu 85, tai yra 05 dabar jau. Su naujuoju kodu 05-23-63-111. Tik paprašysime savo nuomonę dėstyti etiškai, nieko nežeminant ir nekurstant neapykantos. O į mūsų studiją jau įžengė Tomas Vytautas Raskevičius. Sveiki. Labas rytas. Tai nuo jūsų ir pradėkim, ponė Raskevičiau, kodėl jūsų partija neigia, kad siejate šį klausimą, civilinės sąjungos klausimą su eurokomisaro palaikymu, nes tiek praėjusių metų spalį žiniasklaida skelbė apie tokias kalbas, tokius planus, aptartus jūsų partijos valdybos posėdyje, tiek Baltic Pride šią vasarą matė visi plakatą didelėm raidėm, buvo parašyta, buvo Gabrieliaus Landsbergio nuotrauka ir buvo užrašas nori komisaro, priimk partnerystę. Prieš pradėdamas atsakyti jūsų klausimą, šiek tiek norėčiau mus gražinti 4 metus atgal į 20-ųjų metų rudenį, kai buvo formuojama nauja valdančioji dauguma. Politinės partijos įsirašiusios civilinės sąjungos arba tuo metu vadinta partnerystės įstatymą gavo apie 37 balsus, man atrodo, berods. 11 balsų Laisvės partija, 13 socialdemokratai ir 13 liberalų sąjūdis. Mandatų nebuvo. Mandatų, taip, kėdžių Seime, ar ne? Tai skaičiuodama Laisvės partiją, vadovaudamasi paprastą aritmetiką, tam, kad surinktume 71 balsą, mums iš kitų partijų, kurios nėra įsirašiusios tą įstatymo programą, reikėjo surinkti 34 balsus. Problema prasidėjo Seime tada, kai politinės partijos, kurios yra įsirašiusios tą įstatymą į savo programas, pradėjo nebebalsuoti už jį. Tuos 34 reikalingus papildomus mes surinkom, bet susidūrėm su ideologiniu nenuseklumu. 4 liberalų sąjūdžio nariai nebalsuoja už šitą įstatymą ir 6 socialdemokratai. Būtent dėl šios priežasties šitas procesas ir tęsiasi šitus 3 metus, nes tada dėl ideologinio kitų partijų nenuseklumo Laisvės partijai buvo primesta užduotis viešo erdvėj, jūs turite surinkti, pagaminti tuos balsus, kad šitas įstatymas galėtų būti priimtas. Na ir Laisvės partija labai kryptingai, nuosekliai tą darė. Ir taip mums sekėsi lietai, bet mums pavyko privesti civilinės sąjungos įstatymą iki priėmimo stadijos Seime. Na ir dabar išnaudoja visas koalicinio veikimo priemonės, tai kas užfiksuosa koalicinioje sutartyje, ieškodama nusekliai galimybių pakeisti kai kurių Seimo narių nuomonės, mes vakar
realiai turėjom situaciją, kai balsų skaičiumi, balsų prasme, civilinės sąjungos įstatymas galėjo būti priimtas. Taip, ponė Sysai, jūsų partija tikrai kaltama cinizmu, štai, kad jūs kalti, kad vakar įstatymas nebuvo priimtas, nors jūsų programoje įrašyta civilinės sąjunga, ar ne? Tai ką tai rodo, na, kad palaikysite bent jau partnerystę, sutinkate, kad jūsų frakcija lėmė šią nesėkmę ir savo pažado iš esmės išsižadėjote, esate nenuoseklus, kaip sako Tomas Vytautas Raskevičius. Ne, nepriimu jokių kaltinimų. Čia tas pats, kas Trumpą dabar kaltinti, kad jis pats savo į ausį įsikando. Na, palaukit, turbūt viskas prasidėjo nuo koalicinės sutarties. Tai tada padarė turbūt Laisvės sąjungą klaidą, kai pasirašė tokią sutartį koalicijoje, kur aiškiai neapibrėžė, kad šitas įstatymas bus priimtas. Aš buvau visada nuoseklus, net pasirašiau partnerystės įstatymą projektą ir kolegos, kurie patys atsitraukė, net neįspėjo mane, kad partnerystės įstatymą pasiima. Tai dabar kaltinti kitus, nu, kažkaip labai juokingai atrodo. Visada koalicija atsako už tuos sprendimus. Ir kai laukiama iki paskutinės posėdžio ir paskutiniam posėdį bandoma padaryti sandorį, na, va čia yra peržengiamos tokios, na, elementariai padarumo dalykai. Apie paskutinį posėdį dar pakalbėsim, bet ponė Sysai, jūs, jeigu vakar būtų buvęs priėmimas paskelbtas, kaip būtumėt elgęsis? Ištrauktumėt kortelę ar balsuotumėt už? Pirmiausia buvo frakcijos sprendimas ir visų opozicinių partijų sprendimas, kad nedalyvausim balsavime, tikrai nebūčiau balsavęs prieš ir nesusilaikęs, jeigu būtum dalyvavę balsavime. Bet kortelę būtumėt ištraukęs, griovės kvorum. Šiuo atveju palaukit. Pirmiausiai, šito įstatymo nebuvo net darbotvarkiai. Jį turėjo įtraukti. Tai mes dabar kalbam apie mešką, kurios tik nuotraukos matėm, o gal ir nuotraukos nematėm, tik įsivaizdavom. Ir dabar bandoma suversti visą kaltę socialdemokratam, kad jie nepriėmė partnerystės įstatymą. Nu, šiandien ne mes valdžioj. Šiandien valdžioj Laisvės sąjunga, liberalų sąjūdis ir konservatoriai. Tai visada valdančioji dauguma dažniausiai. Ponės Raskevičius, tas skubėjimas paskutiniam, na, argumentai buvo ir vakar išsakyti paskutinėme, kodėl taip skubėti tą paskutinėmis minutėmis įtraukti dar neišsvarstytą klausimą? Mhm. Ar čia tiesiog buvo ta proga, kad, kaip sakėte, tinkamas buvo skaičius, pakankamas skaičius balsuotojų? Na, ką reiškia neišsvarstyta? Jau man atrodo, geriau išsvarstyto ir išdiskutuoto įstatymo tiek Seime, tiek visuomenėje per ketverius metus vargu bau, ar galima surasti. Bet dabar paaiškinti logiką, kodėl diskusija apie šitą įstatymą vyko dabar pastarąsias kelias savaitės. Mes visą laiką turėjom labai apylygę dinamiką už ir prieš partnerystės įstatymo atveju ir visą laiką labai kruopščiai Laisvės frakcija skaičiuodavo balsus ir į salę eidavom tik tada, kai turėdavom daugiau balsų už negu prieš. Dabar Seime įvykę yra tam tikri pokyčiai, 4 Seimo nariai, kurie ne tai, kad nepalaikydavo partnerystės įstatymo, bet aktyviai prieš jį agituodavo, yra netekę Seimo nario mandato dėl įvairių priežasčių, dauguma jų yra pasirinkę kelią Europos parlamente. Taip. Ir būtent matydami šitą siverinti langą, Laisvės partija ir pradėjo su koalicijos partneriais ir kitais kolegomis diskutuoti apie galimybę, kad galbūt atėjo metas paskutiniam balsavimui. Ir šiaip pastarąsias kelias savaitės tos diskusijos buvo labai produktyvios. Mes net sugebėjom įtikinti kelis Seimo narius, kurie anksčiau balsuodavo už. Konservatorius ištiesiai paklausė. Tai buvo ir opozicijos atstovų. Ar tas įtikinimo momentas buvo susijęs su šantažu, apie kurį aš jau klausiau, bet jūs, na, taip išsisukot, pradėjot pasakot visą istoriją, dėl to, kad jūsų partija iš tiesų svarstė tai kaip mainų objektą? Dėl tų pasikeitusių pozicijų tai nebuvo susiję, tai buvo pagrindinis argumentas, kad metas šitą klausimą uždaryti, išspręsti ir nepriešinti daugiau visuomeniai, nekelti papildomų diskusijų. O dabar, kad suspėčiau atsakyti ir jūsų pagrindinį užduotą klausimą dėl Seimo šitų klausimų su komisaro kandidatūra, tai turiu du labai aiškius argumentus, kodėl šitų klausimų negalima būti susieti tiesiogiai su vakar planuotu balsavimu. Visų pirma, komisaro kandidatūros nėra.
yra kalbama apie tam tikras asmenybės viešoje erdvėje, konkrečiai apie Gabrielių Landsbergį, jo kandidatūra Seimui svarstyti nėra net pateikta, juo labiau jos vakar Seimo posėdžių darbotvarkėje nebuvo. Bet, ponė Raskaičių, nevaidinkim tokių naivių, nes na, visi žino, apie ką kalbam jūsų pačių, ar ne, na, Baltic Pride buvo būtent, nuotrauka mano antrasis uždėta, argumentas, kaip tik atsakys ir jūsų šitą... Ir derybos vyksta ne tik tada, kai pavardė nuskamba viešoje. Jūsų šitą argumentą, mano antrasis teiginys yra susijęs, galbūt priminti klausytojams, kaip yra skiriamas komisaras, ar ne? Yra vyriausybės teikimas, išeina iš vyriausybės teikimas, tada jis keliauja pas prezidentą ir tik jeigu prezidentas pritaria vyriausybės teikimui, tada kandidatūra yra tvirtinama Seime. Dabar, kai socialdemokratai kartoja it mantra jau kelintą dieną, kad čia yra dėl, kad jie pasitraukia iš civilinės sąjungos įstatymo priėmimo todėl, kad nestatys tarptautinės Gabrieliaus Landsbergio karjeros, tai yra argumentas labai probleminis dėl dviejų priežasčių. Visų pirma, jie iškeitė Lietuvos žmonių teisinę apsaugą į kažkokio politiko politinės perspektyvas, o visų antra, socialdemokratai, na matom iš viešosios erdvės, tikrai turi labai glaudų ir artimą ryšį su prezidentu ir jo aplinka. Tai negi socialdemokratai nežino. Aš žinau, kad prezidentas labai kritiškai vertina galimybę įteikti Seimui balsuoti dėl Gabrieliaus Landsbergio. Bet galbūt būtų užtekę tų balsų ir atmetimui, na, aš turiu minį vėliau atmetimui prezidento veto. Jūs skaičiavote, kokie galėtų būti balsavimai, kai prezidentas, jeigu prezidentas vetuotų jau priimtą įstatymą? Tai man atrodo, matot, kadangi politinis procesas įstatymų leidybą susideda iš keleto procesų, na, po to jau prezidento veto, jeigu jis vetuotų priimtą civilinės sąjungos įstatymo projektą, turėtų atsirasti visiškai nauja dinamika. Atsirastų tam tikras tarptautinis situacijos vertinimas, galbūt prezidentas vertintų, ar reikia šitą klausimą perkelti į kitą kadenciją ir tas diskusijas tęsti. Ir aišku, yra įvairių nuomonių, nes tai yra tokia politologija. Ne? Aš asmeniškai manau, kad prezidentas Gitanas Nausėda šitame etape nebūtų vetavęs. Pone Sysai, leiskim jums sureaguoti, jūs aiškiai sakote, politinis turgus, prekyba poveikių, kas jums leidžia taip teikti ir kaip jūs vertinate tai, ką pasakė ponas Raskevičius, kad jūs puikiai, na, turėtumėt žinoti, kad prezidentas eurokomisaru Gabrieliaus Landsbergio nenori matyti. Tai didžioji dalis Lietuvos nenori matyti Gabrieliaus Landsbergio visuose postuose, tai čia nieko naujo nėra. Bet Laisvės sąjunga pasistato grėblį. Mes Laisvės partija. Laisvės partija, atsiprašau. Pasistato grėblį, lipa ant jo ir kaltina kitus. Na, nereikia, aš manau, tokiuose subtiliuose klausimuose, jeigu tikrai mes norim padėti šitai grupiai žmonių, aš tikrai nuoširdžiai labai noriu, kad tokie, šitas įstatymas, aš ir už partnerystę sakau, pasikartosiu, pasisakiau, būtų priimtas. Tai reikėtų diplomatiškiau daryti žingsnius, o ne provokuoti. Na, vat jum Liepa visą laiką primena. Jūs patys nusipešėt Gabrielių, parašot lygybės ženklą, tu komisaras arba civilinė sąjunga, ir po to kaltinat socialdemokratus, kad jie kažkaip kitaip elgiasi. Na, jūs patys provokuojat visą kelią, Mitalo pasisakymai, valdybos sprendimai, tai... Jeigu tikrai norit, tai tą reikėjo diplomatiškiau daryti ir aš manau, nebūtų problemos ir socdemai dalyvautų balsavime, jeigu tai nebūtų paskutinė diena. O paskutinė diena visada yra krūva sąmokslo teorijų. Jeigu net jų nėra, jie visada atsiras. Nes patikėkit, aš ne vieną paskutinį posėdį praleidau ir aš mačiau, kokių įstatymų taip per tą laikotarpį buvo priimta. Pažiūrėsime, kad tai... bus pirmąją dieną, ponia Sysai. Įtraukime klausytojus, Gintautas iš Pakruojo skambina. Sveiki, Gintautai. Labas rytas. Dabar čia ponas Raskevičius biškutį užsiminė, bet galbūt vėliau ir taip atsitraukė. Todėl mes žinome, kad už paramą... Prastas labai ryšys, ponė Gintautai, jūsų labai prastai girdim. Gal galit kažkaip pagerinti ryšį ir pakartot, ką norit pasakyti, nes prastai girdėjom. A kaip dabar? Dabar geriau lyg, tai bandykit. Gerai, vienu žodžiu, čia Raskevičius truputėlį užsiminė apie socialdemokratų atsitraukimą. Kadangi rėmė prezidentą, tai vienu žodžiu pasiūlė ministrės pirmininkės, bet pamatė, kad Blinkevičiūtė nelabai nori pas ministrės pirmininkės. Tai dabar manau, kad spaudžia tą
Ingrida Šimonytė, kad būtinai pateiktų Blinkevičiūtę Europos komisarę. Vot, ir dabar, norėdami supykyti, socialdemokratai, kaip sakoma, movė po krūmų. Įdomi tai versija, vat, leiskim ponui Sysui sureaguoti. Pone Sysai, tai buvo? Dar viena versija, sąmokslo teorija, dar viena. Vat šitos negirdėjau, tai yra nauja ir reikėtų ją išplėtoti. Aš tikiuosi, Gabrielė geriau įvertins, nes ji yra politologė, nes šito, taip sakant, veiksmo dalyviai mums sunkia vertinti, bet tikrai negirdėjau tokios versijos, tikrai pažįstu neblogai Viliją, ji tikrai nepretenduoja į komisarus, tai šitą versiją turėtų atmesti ir apie ją nediskutuoti, nes tikrai pavardės, kurios minimos į komisarius, yra visiškai kitokios. Taip. Ir, taip. Man atrodo, ne vieno socialdemokrato neminima. Būtų įdomu, Pone Skaičius, jūsų skaičiavimu, jeigu socialdemokratai nebūtų atsitraukę, balsų būtų pakakę. Taip. Galėčiau aš įsiterpti čia. Taip. Ne, su socialdemokratais apie tai, kad paskutinę dieną bus įtrauktas šitas klausimas, niekas nekalbėjo. Gerai, aš dabar aš sustabdysiu. Gerbiamas Algirdai Sysai, tai yra melas. Tai, ką jūs ką tik pasakėte, tai yra melas. Aš galiu vardinti dantom, pokalbį įvyko su tokiais asmenim. Su Vilija Blinkevičiūtė, su Julium Sabatausku, jūsų frakcijos nariu, ir su Robertu Duchnevičiu. Kai kurios šitų pokalbių aš turėjau pats, kai kurios turėjo mano partijos kolegos. Šitų pokalbių metu visi šitie trys asmenys pasakė, kad taip, šito įstatymo reikia Lietuvos žmonėms, uždarykim šitą klausimą ir išspręskim. Situacija fundamentaliai pradėjo keistis antradienį vakare ir trečiadienį ryte jūs pasakėt sprendimą, kad jūsų frakcija atitraukė balsus. Bet nepasakėt datos kada? Savaitės prieš tai bėgė. Ne, aš turim nikada bus, kada tai reikėtų spręsti gal. Buvo aišku, rūdienį. Kad mes, mes kad kalbam apie šitą dabar savaitę arba antradienį, kai buvo tvirtinama ministrės pirmininkės kandidatūra, arba ketvirtadienį. Todėl prašau, nesakykite, kad su jumis nekalbėjo, nebent jūs tada partijoj tarpusavį nesikalbat visiškai. Iš jūsų, nu, tai gerai, Algirdai, jūs esat frakcijos narys, esat aukštai kotiruojamas partijoje, aš šitų netikiu, kad su jumis nekalbėjo, akivaizdžiai buvo iš pradžių vienas matymas kažkoks kitoks ir tada kelių dienų bėgyje dėl kažkokių priežasčių buvo priimtas politinio aukščiausių lygių sprendimas tuos balsus atitraukti. Tai būkime labai nuoširdus ir aš galiu įrodymais pagrįsti, kad tie pokalbiai egzistavo. Pone Sysai, kokie argumentai politinių lygių atsitraukti nuo šito klausimo, kiek čia lemia iš tiesų, na, ir ta artima draugystė su prezidentu, kuris skeptiškai galbūt vertina šitą klausimą ir buvo užsiminęs apie tai, kad galbūt ir vetuotų ir kad čia nereikia skubėti. Aš nesu partijos vadovybės narys dabar, man... Bet jum, va, kai pasakė, kad jūs frakcijos sprendimas yra nedalyvauti, kokie argumentai? Tai frakcijos sprendimas buvo grinai dėl politinio turgaus, apie kurį mes ir kalbam. Kitaip tariant, nepadėti Laisvės partijai. Kitaip, nu, taip labai grubiai tariant. Mes nepritarėm Gabrielio Landsbergio kandidatūrą į komisarus. Tai mes šitą viešai propaguojam, sakom ir nesitraukiam nuo to. Tai vat jeigu tai būtų bent keliom savaitėm prieš, aš manau, tokios sprendimų ir opozicinių partijų greičiausiai nebūtų. Bet kaip suvedama ir sprendimas... Na gerai, žiūrėkit, rudenį. Ateina šitas klausimas rudenį, nes Seimo sudėtis, sako, lėmė tai, kad dabar, na, pasikeitusi Seimo narių sudėtis, lėmė, kad prie klausimo grįžta dabar. Rudenį jau išspręstas, tarkim, eurokomisaro klausimas, kad ir kaip jis pasibaigtų, jūsų frakcija tada balsuos už, visa balsuos už. Net ir Liepa, tie, kurie aš jums galėsiu pasakyti rudenį, kai frakcija susirinks ir prins sprendimą, aš dabar negaliu. Aš galiu už save garantuoti, kad aš balsuosiu už, jeigu bus šitas klausimas, kaip balsuos kiti, aš negaliu pasakyti. Ir kažkas blogai su matematika, aritmetika pas kolega. Na, pirmiausia, jūs taip susiskaičiuokit, kad socialdemokratų ar oponentų balsai kiti būtų kaip papildomi. O tai jo, visas skaičiavimas eina per opoziciją. Nu, taip nebus. Jeigu dauguma nepritarė, aš mažai įstatymų praeina. Mažai. Bet matot, aš kalbu ne apie oponentus ar opoziciją. Aš kalbu apie politinę partiją,
kuris savo programoje yra įsirašiusi civilinės sąjungos įstatymo projektą ir partijos vadovybė viešoje erdvėje komunikuoja, kad palaiko ir remia šį įstatymo projektą. Galbūt dar truputėlį atvesindamas diskusiją, aš norėčiau atkreipti klausytojų dėmesį, na, kad visi kalba apie postus. Gabrielius Landsbergis bus komisaras ar ne, socialdemokratai šitą kandidatūrą palaikys ar ne, dabar girdėjom, kad gal jau ir Vilija Blinkevičiūtė bus kandidatė Europos komisarus. Laisvės partija tuo tarpu jokių postų nesiekia, mes siekiam įgyvendinti ir priimti įstatymus, kurie padarytų Lietuvą vakarietiškų valstybių. Bet ar neperspaudžia šitoj vietoj? Ne. Kur kyla klausimas, nes net ir tie žmonės, kurie tarkim pritarė civiliniai sąjungai, pamatė tokį plakatą, gali sakyti, na ar tikrai tokia kaina, ar tikrai politinio turgaus, šantažo, tokio reketo net neslėpkim to žodžio. Bet žiūrėkit, Laisvės partija panaudoja visus įmanomus įrankius, kuriuos turi savo arsenale, kad būtų priimtas šitas Lietuvos žmonių teisinę padėtį gerinantis įstatymas. Net jeigu tai amoralus būdai. Ta prasme, vis tiek komisarą deleguoja valdančioji dauguma, ar ne? Tas plakatas, kuris, ar tas baneris praeitinių metų, kuris sukelia čia dėl daug diskusijų, yra mūsų partijos bendruomeniai egzistuojančių nuotaikų išdava. Buvo ginutekėję tam tikri valdybos sprendimai, kurų partija kelia ultimatumus arba siūloma, kai nepalaikyti kandidatūrų valdančiosios daugumos, jeigu nebus įgyvendinti nuostatai. Mes veikiam valdančioji daugumoj ir bandom surinkti tuos 34 balsus, kurių matėm, kad mums trūksta. Mes darom viską, kas yra mūsų galioje ir naudojame visomis priemonėmis. Kolegos, mes esame politikai. Mes naudojamės viską, ką prie ko prieinam, kad įgyvendintume tuos dalykus, kuriuos pažadėjom savo rinkėjams. Ir už tai kaltinti Laisvės partiją yra tiesų mažų mažiausiai keista. Tai kas tada yra politika? Kad mes susirenkam prie bendro stalo ir šypsomės. Tai paskutinis klausimas. Rudenį bus? Šitas klausimas bus pirmam posėdį. Tai iš esmės jūs užkodavot ankstesnėme klausime kolegoj Sysui. Aš nelabai įsivaizduoju tos matematikos nedalyvaujant socdemams, nes todėl, kad aš juos visą laikį įtraukdavau kaip tuos, kurie dalinai palaiko įstatymo projektą, nes tai yra jų ideologinė ir programinė nuostata. Problema buvo jau nuo pat pradžių, kad pusė jų nebalsuoja už tą įstatymo projektą. Dabar jie atitraukia ir tuos 7 žmonės, kurie balsuodavo už. Man tai atrodo, kad tai yra politinis cinizmas ir kad tai yra savo rinkiminės programos išdavystė. Pamatysim, kaip čia bus. Dėkojame Seimo nariams Tomui Vytautui Raskevičiui ir Algirdui Sysui už diskusiją. O dabar žodis ekspertai, Klaipėdos universiteto politologė Gabrielė Burbulytė klausė įdėmiai šią diskusiją. Ko gero jau ne pirmą kartą šioje temoje dalyvaujate kaip ekspertė. Šį kartą naujas kampas vis dėlto šios temos. Kas jums iškilo svarbus įdomaus naujo, Gabrielė? Nepasakyčiau, kad visiškai naujas kampas. Tos derybos tikrai vyksta nuo pat pradžios Seime, nuo pat kadencijos pradžios. Ir iš tikro tiek viena, tiek kita pusė, jos yra ir kartu teisios, ir kartu neteisios. Tai va čia va toks įdomesnis momentas, kad vienu metu turim, kad ir teisus žmonės, ir neteisus. Tai nuskambėjo tokia frazė apie politinį turgų, tai iš tikro, kiek ponas Raskevičius bekalbėtų, kad čia cinizmu kaltintų socialdemokratus, bet visgi turime pripažinti ir tai jisai pasakė va čia pačioj pabaigoj, kad tai nebuvo vien tik tai, kaip Baltic Pride atsirado plakatas. Tai atsirado iš pačios politinės partijos. Tai prisiminkime, kad tikrai buvo įtemptas rinkimų metas ir tikrai tiek Laisvės partija, tiek ir liberalų sąjūdis, tai yra koalicijos partneriai, jie tikrai rodė, galim pasakyti, tokius ragiukus ar spigliukus prieš konservatorius, tam, kad tikrai sėkmingiau susiklostytų rinkimai. Ir tame visame kontekste tikrai, kada buvo pradėta kalbėti apie eurokomisaro kandidatūrą, tikrai iš pačios politinės jėgos buvo nutekėjusi tokia, galbūt netiesiog jogai išreikšta mintis, kad galbūt tai galėtų tapti derybų objektu. Tai aš manau, kad tai jau buvo tas žingsnis į cinizmą ir į šito klausimo tapimo preke. Tokį įtvirtinimą. Tai, kad socialdemokratai atsitraukinėja ganėtinai dažnai nuo savo politinės programos, tai irgi nėra geras dalykas. Ir čia matyt, mes turime jau tą platesnį klausimą be rudenį vyksiančių rinkimų. Nepamirškime, kad mūsų rinkimų sistema yra tie garsieji vienmandatininkai, kurie paprastai dažniausiai yra atsitraukę tokiuose jautriuose klausimuose. Tai
ir viena politinė jėga, ir kita politinė jėga tikrai, na, bandydami pasiekti savo tikslų, jie, na, užsiima taip vadinamaisiais politiniais žaidimais ir nieko čia jau matyti nebepakeisi šią akimirką. Ir jeigu, vat, kaip tik dar nuskambėjo tas klausimas, ar bus įtraukta į pirmą posėdį naujosios Seimo sesijos, tikrai nemanau. Bet ponas Raskevičius į tą ir akcentuoja, kad čiagi yra politika, visais instrumentais, kurie tik tai įmanomi politikoje, jais ir pasinaudoja. Naudojama. Ar mes kažko čia galima stebėtis, jeigu žinoma viskas įstatymų ribose, aišku. Ir tuo pačiu paneigė savo anksčiau buvusius žodžius, kada kaltina socialdemokratus. Lygiai ir vieni, ir kiti daro absoliučiai tą patį. Naudojasi, tai yra, kitaip sakant, tas man labai nepatinka tas žodis politiniai žaidimai, bet, na, matyt, mes neturim geresnės alternatyvos. Tai yra, naudojasi ir viena pusė, ir kita pusė naudojasi. Tais tom turimom priemonėm šią akimirką socialdemokratams buvo, na, nepaisant to, ką sakė ponas Jisas, pakankamai naudinga išnaudoti situaciją ir pasakyti, kad mes va šitame politinėme turguje nedalyvausime. Jie pasinaudojo tuo, ką jiems ant lėkštutės pateikė pati Laisvės partija. Ir dėl to, matyt, jeigu būtų valdančioji dauguma, valdančioji koalicija rodžiusi solidarumą šituo klausimu, matyt, į šitą politinį turgų nebūtume įsivėję. Ponas Sitas, čia nuskambėjo frazė, nepatinka komisaro kandidatūra. Tai jeigu, pavyzdžiui, būtų kita kandidatūra, žiūrėkite, gal ir tos kortelės nebūtų dingusios, nebūtų, taip sakant, ištrauktos, ir kitas būtų socialdemokratų sprendimas, kaip jūs galvojate? Iš tikrųjų, šitoje vietoje labai yra sunku pasakyti, nes labai daug dabar įvairiausių sąmokslo minčių ir idėjų yra apipinta apie šitą mūsų eurokomisaro kandidatūrą, potencialę galimą. Ir aš visgi nesuvešiu visko vien tik tai į eurokomisaro poziciją, tai yra kandidatūra konkrečiai. Aš visgi manau, kad, na, rinkimai būsimi Seimo rinkimai rudenį yra žymiai svarbesnis veiksnys, nes puikiai suprantam, kad jeigu pasižiūrėsime į tai, ką bent jau visuomenės nuomonės apklausų tyrėjai parodo, kas tradiciškai balsuoja už socialdemokratus, tai nepaisant to, kad tai yra viena iš socialdemokratų vertybių, jiems nėra labai palanku, na, paremti tiek valdančią daugumą, tiek konkrečiai šitą klausimą. Pamatysim turbūt, ar socialdemokratų programoje liks tą frazę dėl partnerystės įteisinimo. Tikrai bus įdomu pamatyti. Mes taip pat dėkojame kol kas Gabrielei Burbulytei. Jos vertinimus išgirsite ir po antrojo LRT radio ringo raundo. Mes taip pat domimės ir jūsų nuomonę, kaip jūs vertinate šį procesą. Jeigu klausotės laidos tiesiogiai, savo nuomonę galite pareikšti LRT portale arba LRT mobiliojo programėlėje, atsidarė LRT radio transliaciją ir po jos langų šiandien klausėme, ar civilinė sąjunga tapo prieke politinėme turguje. Mariu, kokie tarpiniai rezultatai? Labai įdomus rezultatai, praktiškai po lygiai. 45% balsavusių mano, kad taip, Laisvės partija konservatoriai užsiima politiniu turgumi, bet tiek pat, beveik tiek pat, 44% sako, kad ne, tai socialdemokratų ir Vardan Lietuvos atstovų cinizmas. Taigi, iš esmės, visuomenė pasidalinusi per pusę. Na, 11% dar galvoja, kad sunku pasakyti, bet įstatymo šios kadencijos Seimas greičiausiai jau nebepriims. 114 žmonių kol kas balsavo, jūsų balsas taip pat labai svarbus, kviečiame jį atiduoti. LRT radio ringas. O mes tęsime LRT radio ringą. Priminu, kad šiandien kalbame apie tai, ar civilinė sąjunga tapo prieke politinėme turguje, kaip vakar daug liečių sulaužyta. Ir antrajame raunde susitinka Demokratų sąjungos Vardan Lietuvos atstovas Lukas Savickas. Sveiki. Labą dieną. Taip pat Seimo narys konservatorius Arūnas Valinskas su mumis čia studijoje. Labą dieną. Sveiki. O štai Klaipėdos universiteto politologė Gabrielė Burbulytė ir toliau seka mūsų diskusiją, po kurios vėl pateiks savo vertinimus. Taip pat primename, kad apklausa jums atvira LRT portale arba mobiliojo programėlėje ir galite mums ir parašyti. Elektroninis paštas studija@lrt.lt atviras jūsų laiškams su klausimais ar pastebėjimais ir taip pat telefonu galite paskambinti. Telefono numeris 05-2363-111. Tik kaip ir minėjom pradžioje laidos, prašom garbingai, etiškai išsakyti savo nuomonę ir daugiau šiandien kalbame apie procesą, o ne apie patį įstatymą. Taip, ponia Savickai, kodėl jūs irgi manote, kad balsavimas dėl civilinės sąjungos galėjo būti priekyba politinių poveikių? Gal tai tiesiog buvo proga Seimui pagaliau nuspręsti, tai jis už ar prieš tai? Na ir uždaryti galbūt šį klausimą pagaliau po tiek metų diskusijų. Na, aš į klausimą žiūriu daug paprasčiau.
Manau, kad neveltui jau prieš, man atrodo, daugiau negu pusę metų komentavau, kad civilinės partnerystės įstatymas tikriausiai nebus priimtas šią kadenciją šiame Seime. Ir tiesiog tą reikia pripažinti ir susimobilizuoti savo rinkėjus, kad norint šį klausimą spręsti, kad tas politinė dėlionė kitoje kadencijoje būtų tokia, kuri leistų iš tikrųjų užtikrinti šio įstatymo priėmimą. Mes ką matom? Mes matome, kad na, šiuo atveju labiausiai tikriausiai Laisvės partijos kolegos tiesiog na, nepasiduoda, siekia toliau eksploatuoti šį klausimą. Mano supratimu, iš esmės devalvuoti šį klausimą kaip tokį. Tikrai vis labiau ir labiau nuviliant bendruomenę, kuri yra nusiteikusi, įsitikinusi, kad šis klausimas jiems yra aktualus ir turėtų būti sprendžiamas, bet jį vis labiau tampant ir darant na, tokią politinę prekę, ką mes pamatėme šią savaitę, na, iš esmės tiesiog smugdo visą klausimą, tik tais dar į gilesnę duobę. Manau, kad garbingas sprendimas jau seniai buvo ant stalo, kad pripažinti, kad politinės daugumos nėra šioje kadencijoje ir susimobilizuoti būsimus rinkimus, vietoj to, kad bandyti čia padaryti kažkokį politinį triuką, kuris neaišku, ko būtų pasibaigęs, plus dar turėtume situaciją skiriant Europos komisarą, kuris būtų, na, kaip nupirktas už kelis balsus ir po to tikrai neturėtų deramo palaikymo per savo būsimą 5 metų kadenciją. Tai man atrodo, visa ši situacija rodo, kad baigėsi geriausiai, kaip galėjo baigtis, viskas sustojo. Ir tikėkime, kad tai persikels į garbingą rinkimų kampanijų kovą per kampanijos laikotarpį. Pone Valinskai, ar sutinkate, kad tai buvo politinis turgus, kad eurokomisaras būtų buvęs nupirktas, cituoju, keliais balsais ir kad apskritai visas klausimas civilinės sąjungos šiuo procesu yra devalvuojamas? Aš jau, kad ne. Visų pirma, jeigu referuojantį tai, kas buvo pasakyta, na, dabar matau jau žymo tokia pozicija, kad na, matome, kad civiliniai sąjungai balsų nėra, tai pasiruoškime rinkimams, perinkite žmonės, kurie vis dėlto tada jau priims tą įstatymą ir viskas bus gerai. Na, tai kas gali būti dar labiau už tai ciniškesnė? Mes turėjom 4 metus tą padaryti. Pirmasis bandymas 21 metais. 2 skirtingos iteracijos šito įstatymo. Pradžioje turėjom partnerystę. Dabar turim jau civilinę sąjungą, kur irgi buvo ieškoma kompromisų. Tas įstatymas buvo nuolat skiedžiamas, buvo nuolat kalbama, buvo išmetinėjami tie dalykai, kurie neva labiausiai kelia ten įtampas politinėje sferoje ir tarp visuomenės. Ir tada po 4 metų sakyt, na va, kažkaip tais nesigavo, tai po rinkimų išrinkė tuos, kurie vis dėlto padarys. Mes galėjom tą padaryti. Ir jeigu mes, tarkim, pažiūrėtume tuos pačius ar ne socialdemokratus, kurie dabar linksniuojami ir palygintume juos su tuo baisiuoju ar ne Tėvynės sąjungos talibanu, kur čia sakoma, mes visada duodavome, aš turiu menyti Tėvynės sąjungos frakciją, daugiau nei 30 balsų buvo. 3 skirtingi balsavimai šitoje kadencijoje, visada iš mūsų buvo daugiau nei 30 balsų, vienu atveju neklysiu 38. Socialdemokratais vieną kartą tik buvo daugiau nei pusė. O dabar jie iš visų užima poziciją, ai, tai mes iš vis šitame nedalyvausim. Na tai politinis turgus. Politika pagal apibrėžimą yra, ar ne? Tai yra pokalbiai, tai yra derybos, tai yra diskusijos. Visais svarbiausiais klausimais. Ar tai būtų biudžeto priėmimas, ar tai būtų vyriausybės formavimas, koalicijos formavimas, ministrų dalybos. Dabar mes apsimetinėjame liktai čia, na, kaip čia taip šnekėtis ir derėtis dėl dalykų. Politika pagal apibrėžimą yra šitas dalykas. Viskas. Ir mainai visada yra. Kažkokie tai akivaizdu, kad taip. Na, jeigu žmogus atina ir sako, ne, čia yra nieko bendro, ne, mes grinai vertybininkai, na, tai žmogus turbūt mus visus čia laiko turbūt šiek tiek kvailiais arba visai nesuprantančiais politikos. Tai natūralu, kad kiekviena politinė jėga siekia kažkokių tikslų politikoje. Kam tada eiti į ją? Ir, sakau, tie svarbiausi klausimai pagal apibrėžimą yra tam tikri susitarimų dalykai. Ir kai sakoma, čia na, nesuskaičiuojat balsų ir taip toliau, tai natūralu, kad yra skaičiuojama, kai yra tokie jautrus klausimai, visi dėlioja. Ponas Savickas nori sureaguoti, bet įtraukime klausytojus, tada iš karto grįžime prie pono Savicko. Antanas iš Zarasų paskambino. Sveiki, Antanai. Sveiki, gyvi. Klausiu tokio dalyko. Ar sudarant valdančiųjų koalicinę sutartį, tas buvo įtraukta ir ar tas buvo įtraukta į vyriausybės programą? Jeigu buvo įtraukta, kaip tas atrodė? Buvo tokio sutarta pojimo. Nesutarti. Ačiū. Čia turbūt net ir aš jums galiu atsakyti. Buvo sutarta nesutarti. Tai jūs pacitokit, kas buvo koalicinė sutartį. Jeigu žinot. Ačiū. Atmintinai šią akimirką nepasakysiu turbūt, bet konkrečiai buvo pasakyta, kad šiuo klausimu partijos ketina dėti visas pastangas, bet galutinio tokio griežto žodžio, kad taip bus, nebuvo. Nebent ponas Valinskas mane patikslins paskui, bet pirmiausia Lukui Savickui duosim sureaguoti, nes jis laukė savo žodžio.
Ačiū labai. Tai tiesiog, kadangi kolega Rūnas iš tikrųjų čia bandė taip šiek tiek papasakoti apie tai, kaip čia ta politiniai procesai turėtų vykti ir kad čia viskas labai pragmatiška, tai tęsiant tą mintį. Visa teorija aiškina labai paprastai, kad esminiai vyriausybės darbai ir valdančiosios daugumos darbai yra galimi padaryti pirmaisiais metais. Esminiai pokyčiai yra įmanomi, nes tuomet pakankama laiko tiek po to paaiškinti tų sprendimų naudą, parodyti ir visus kitus aspektus. Ir akivaizdu, kad šiai vyriausybei nesisekė savo pirmoje kadencijos pusėje įgyvendinti savo asmeninius pažadus arba savo asmeninius svarbiausius prioritetus. Tai mes matome dabar iš tikrųjų ganėtai neatsakingą politiką, kada nepavyko susidoroti su savo esminiais darbais ir norais, tie bandymai persikėlė į paskutinius mėnesius kadencijos, kuometai tampa ypatingai nepalankiomis sąlygomis bandymai priimti ir akivaizdu, kad tas socialdemokratų blaškymasis yra akivaizdžiai susijęs. Na ir jūsų blaškymasis, nekalbėkime tik apie socialdemokratus, jūsų tai frakcija lygiai taip pat. Apie savo frakciją kalbėkite. Taip, aš taip pat nenorėčiau kalbėti apie kitus, mielai kalbėčiau apie mus. Mes nuo pat pradžių, nuo įsikūrimo pasakėme, tai nėra mūsų darbotvarkės klausimas. Mūsų jokiose politinėse programose šis klausimas nėra įrašytas. Ir mes tuose rinkimuose, kuriuose dalyvavome, irgi šio pažado nesame bet Saulius Skvernelis sakė, kad tai gali būti kompromisas. Taip, Saulius Skvernelis sakė, kad tai gali būti civilinė sąjunga, gali būti ir jūs pats balsavote už šį įstatymą svarstymo stadijoje. Be abejonės, aš tuo metu aiškiai komunikavau, kad buvo pats blogiausias, tai buvo kadencijos pradžia ir pats blogiausias momentas buvo kalbėti ir aštriai diskutuoti dėl šių klausimų gatvėse ir o ne politinėje tribūnoje. Dėl to tikrai mes pasisakėme nuosekliai, kad reikia perkelti šią diskusiją į Seimo koridorius ir Seimo komitetus. Tai pavyko padaryti, bet visas procesas mus atvedė į situaciją, kuomet lygus keliams mėnesiams iki rinkimų. Mes matome paskutinį bandymą susimobilizuoti balsus ir na, šiuo atveju, man atrodo, tiesiog jau pavėluota. Ir tą bijomą pripažinti ir pasakyti, kad šis klausimas pavėluotas, jis buvo nesuvaldytas, dauguma nebuvo surinkta. Ir dabar jau bandoma realiai pereiti į politinės kampanijos laikotarpį, mobilizuojant savo rinkėjus dar kartą, bandant išgrinti tuos, kurie už ir tuos, kurie yra prieš, tam, kad sumobilizuoti radikalesnius požiūrius turinčius asmenis tiek vietą, tiek kitoje pusėje. O tai tikrai nėra atsakingos politikos pavyzdys. Taip, ponia Valinskai, na, kaip suprantu, na, Gabrielis Landsbergis sako, kad tai nesieja civilinės sąjungos ir komisaro portfelio vakar užsiminė, bet iš jūsų pozicijos girdžiu, kad vis dėlto galima tai susieti, tai politika, tai siejama. Tai ar galima susieti, tai galima susieti labai daugą, bet aš tiesiog gal retrospektyviai pasižiūrėčiau, kad šitas įstatymas vienokio ir kitokio iteracijoje, jisai yra Seimo darbotvarkė bendraimant jau treti metai, ne? Tai kai čia sakoma, kad na, nespėjot padaryti, na, ne dėl to, kad nebuvo stengiamasi visais įmanomais būdais. Iškart buvo, kaip sakant, užeita iš to ir tikrai tai buvo daroma, buvo dirbama, buvo ieškoma, buvo skaičiuojama. Ar tai galima susieti? Taip, galima daug ką susieti, bet aš manau, kad žiūrint į laisviečius, vėlgi aš negaliu komentuoti, nesu jų narys, bet jie turėjo daug progų keršyti, ne tik dėl komisarų. Yra tokie klausimai, kaip biudžetai, kurie buvo trys, ar ne, ir bent iš dviejų jie galėjo sakyti. Tai gal dar sulauksim? Bet mes jau turėjom tokiu atveju techniškai sulaukti ir partnerysės jie galėjo pasakyti, žiūrėkit, jūs savo krikdėmų nesuvaldėt, tai, nu, viso gero. Nemokščių reformoje tikrai nebuvo. O ką reiškia nesuvaldėte krikdemų? Vat man labai įdomu, kaip jūsų partija viduje kalba šiuo klausimu ir ar prieš naujus rinkimus, tai yra šį spalį, jūsų partijos konkrečioje programoje bus aiški nuomonė. Kokios nuomonės laikosi Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai? Ar jūs manote, kad galima likti, mes skirtingai manom ir tai gerbėme? Aš manau, kad bus antras variantas, jeigu kalbam nuo širdžiai, nes na, ta partija, kaip aš dažnai sakau, jinai yra per brūkšnelį ir kaip Andrius Kubilius klasiškai yra pasakęs, sako, Tėvynės sąjunga yra plati kaip tėvynė. Ir ne visais klausimais bus tasai sutarimas. Ir na, čia aš galbūt taip painterpretavau tą primetamą kaltinimą, bet aš manau, kad tai buvo iš karto aišku. Ir aš manau, kad Tėvynės sąjunga šituo klausimu, dėl kurio iš karto buvo aišku, kad na, jis nėra, pavyzdžiui, koalicijos sutartį kaip būtinasis punktas, kaip jūs ir teisingai paminėjo. Tai yra tas dalykas, kuris na, dės pastangas, bet tai nėra vienas iš tų kertinių esminių punktų. Ir aš manau, kad mes tai atspindėjome. Kiek galėdavom
sumobilizuoti tų balsų už, aš manau, kad kiekvienu balsavimu mes jų tiek ir sumobilizuodavome ir, na, tie balsuojantis prieš, arba susilaikantis, arba nedalyvaujantis, na, labai mažai kam ten turbūt būtų vardai surprizai. Ir kiek dabar buvo suskaičiavę, vat, prieš vakar, už vakar, kiek būtumėt? Tiksliai, aš jum pabalsiu neįvardinčiu, nes visada būna ir tokių atvejų, kaip, pavyzdžiui, na, vienu balsavimu Vytautas Juozapaitis, kuris, tarkim, irgi persmetė, bet aš manau, kad tai būtų tų pačių 30+, kiek jau tiksliai aš jums, taip sakyti, nesilažinčiau, bet tai būtų, manau, tie pas 30+, kurie buvo trim skirtingais balsavimais visoje šitoje kadencijoje. Ponė Savickai, jūs suprantate, kad prie šio klausimo vis dėlto reikės grįžti, tad, tarkim, rudenį, ar jūs vėlgi bus kortelės ištrauktos, jokio balsavimo ir taip toliau. Kažką reikės vis dėlto pasakyti, nuspręsti šiuo klausimu. Jūs tai pareigoja pagaliau rinkėjai apsispręsti. Manau, kad čia yra valdančiųjų politikos klausimas, kaip ir sakiau. Jeigu mes norime toliau šį klausimą vis dar labiau diskredituoti ir jį padaryti politinės kampanijos, Seimo politinės kampanijos viena iš tokių aštriausių temų, kuri toliau kiršins Lietuvos žmonės, didins tą koskirą ir maitins radikaliausius požiūrius iš abiejų politinių spektro pusių, tuomet be abejo šį klausimą galima dėti į rudens darbotvarkę. Bet tai tik dar labiau nutolins šio klausimo realų sprendimą. Kodėl? Jeigu, nes, tarkim, jūs nubalsuojat, socialdemokratai nubalsuoja ir įstatymas priimtas, klausimas išspręstas Seimo rinkimuose, jau viskas šaukštai po pietų. Arba atmestas. Na, viens iš dviejų. Gerbiami kolegos, priminsiu puikų pavyzdį. Socialinis modelis, dvi kadencijos atgal. Priimta paskutiniais mėnesiais ir kuo viskas baigėsi? Baigėsi po veto sėkmingo atmetimo, atidėjimo dar 6 mėnesiams ir korekcijomis. Tai tikrai ir tuo pačiu valdančių tuo metu socialdemokratų didžiulių pralaimėjimų. Tai akivaizdu, kad toks sprendimų priėmimas paskutiniais mėnesiais yra ypatingai probleminis, yra labai lengvai skaldantis ir realus sprendimas yra dėja, bet aš turiu pasakyti jau kitoj kadencijų, tuomet žiūrint į naują politinę dėlionę. Mhm. Pone Valinskai, jums atrodo, kad dar reikia rudenį grįžti. Štai Laisvės partija sakė, kad tikrai grįš ir netgi kalbėjom apie tai, kad gal net pirmam posėdį galėtų. Na, čia aišku, gal šiek tiek juokavom, nes vėl skaičiuos, kas tuo metu išvykia, kas serga ir kas bus ir kaip viskas vyks. Ir štai girdim, kad na, nori nukelti opoziciją šitą klausimą kitai kadencijai. Ar tai būtų teisinga, kad gal pradžioj kadencijos lengviau, na, tokius dviprasmiškai vertinamus visuomenėje klausimus priimti. Aš sutinku, kad lengviau ir efektyviau ir geriau, bet tai tas ir buvo bandoma padaryti. Ir tą klausimą jau mes seniai galėjom uždaryti prieš 3 metus ir mes nebeturėtume šitos diskusijos. O dabar, kaip visai neblogai pastebi ir kolega, tikrai, kurį gerbiu ir už tai, kad jisai visuomet balsuodavo visais atvejais už, net kai buvo Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungai, kuris sudarė absoliučią mažumą, tą tikrai reikia paminėti, garbingą poziciją. Dabar iš tiesų tai tampa jau politinės kampanijos dalimi, tie pas socialdemokratai. Na, aš galbūt taip savo interpretaciją pateiksiu, bet jų pagrindinis rinkiminis šūkis yra, kaip nėra tai būna už konservatorių. Tai jie negali tiesiog valdančiai daugumai suteikti tokio kozerio, kas staiga prieš pat rinkimus paima ir įsivykdo toks darbas, kuris iš tiesų, na, pareikalavo daug pastangų, to na, jie negali savo praleisti. Ir dabar jie gali šnekėti, kad čia yra susijęs su eurokomisaru ir visą kitą, bet žinot, čia primena anekdotą, kad eina kaimynas pas draugą, sako, klausyk, gal gali paskolinti virvę, sako, negaliu, aš dabar ant jos druską džiovinu. Sako, o kas ant virvės druską džiovina, sako, kai nenori skolinti virvės, tai dar netokius dalykus jie pradeda daryti. Ir tų pasiteisinimų, kodėl nėra balsuojama iš tų pačių socialdemokratų ar kitų pavienių politikų, iš kitų, jeigu jų visada būdavo su mumis nesikalba, netoks laikas ar nėra didesnių problemų, visada bus. Šį kartą tai eurokomisaro kandidatūrą, bet pasakykit mano širdžiai. Ar mano, kad jeigu nebūtų šito skirimo, jis nebūtų politinė darbotvarkė, jis tik socialdemokratas sakytų, ai, tai balsuojam laisvai. Aš labai tuo abejoju. Mhm. Ponas Savickas nori sureaguoti, bet Kasparai iš Vilniaus dar išklausykime. Sveiki. Labadiena. Aš manau, kad Laisvės partijos ateimas jau pats yra įtartinas, nes jį buvo įsivėlusi į kremlinių propagandinį karą prieš ateidama. O patys veiksmai, jeigu norėjo per visą kadenciją, galėjo suderinti visus klausimus, kreiptis į visuomenę ir galėjo pasiekti, kad visuomenė būtų palanki, bet nebuvo derinama, nerūpėjo, visą laiką provokacijos ir tas spaudimas diskreditavo ir pačią visą Tėvynės sąjungą. Tai dabar socialdemokratai prieš rinkimus matydami, kad Lietuva katalikiškas kraštas,
ir tokio agresyvaus spaudimo, jų prievarto mielas nebūti. Tai rinkėjai taip pat daro įtaką ir ne viena partija neįs priiminėti to įstatymą. Taip, Kasparai, tai žinos, kad visuomenė jo nepalaikė. Gaila, kad nepaskambinot pirmą pusvalandį, kai turėjom abiejų šių jūsų minimų partijų atstovus. Pone Savickai, jūsų partija turės įsirašiusi aiškią poziciją rinkimų programoje dėl civilinės sąjungos ar partnerystės? Tai išliks, taip kaip mes paprastai įvardinama, kai nėra mūsų darbotvarkės klausimas, jis nebus mūsų dar politiniai darbotvarkiai. Mūsų partijoje turime įvairias nuomonės šio klausimu, tai, bet mūsų pozicija, kuo man atrodo, jo išlieka unikali, kad mes visuomet esame atviri ieškoti kompromisų ir tą per savo ankstesnės patirtis esame parodę, kad kai ieškome, tuos sprendimus randame. Bet aš labiausiai norėjau grįžti prie kito pokalbio dedamosios, kuriai mes dėja gal per mažai laiko, man atrodo, skiriame dėl Europos komisaro pozicijos, kuri čia taip paraštėse visukasi. Ir man atrodo, kad čia daug didesnis klausimas yra tapęs, kad mes matome na, vieno šiuo atveju nekartą minėto politiko ambiciją tapti Europos komisaru. Tai tikrai keliba, man atrodo, aukščiau mūsų tokio valstybinio intereso, nes na, laikas jau pradeda tikrai tiksėti. Visai neseniai jau oficialiai patvirtinta Europos komisijos pirmininkė. Jeigu ne Europos žaliųjų balsai, tai net ir nebūtų patvirtinta. Būtų pritrūkę, man atrodo, 2-3 balsų jos patvirtinimui. Tai akivaizdu, kad ir ketvirta politinė grupė atsiranda kaip viena iš dedamojų. O Lietuvos interesas kur yra? Mūsų interesas yra surasti kuo svarbesnį asmenį, kuris galėtų būti telkiantis skirtingas politinės spektro puses. Man atrodo, skiriant Virginijų Sinkevičių, tą tuomet puikiai pavyko padaryti, nes balsai buvo tiek iš valdančiųjų, tiek iš opozicijos. Ir lygiai taip pat kalbėti apie mums kuo svarbesnį profilį. Ir čia prezidentas teisingai yra identifikavęs, kad tikriausiai pagal svarbą, kas iš to, kas dar yra realiai manoma, mes galėtume svarstyti apie vienokios ar kitokios ekonominės ryties portfelius. Taip. Ir man atrodo, kad čia yra esminiai klausimai, kurie turėtų būti sprendžiami, ne politinės asmeninės ambicijos kai kurių politikų. Taip, ponia Blinskė, norėtų sureaguoti. Labai trumpai, politinių ambicijų tango dažnai yra šokamas dviesi ir ten yra įsivėlęs ne tik Gabrielius Landsbergis, bet ir mūsų gerimas prezidentas, kuris demonstruoja savo ambicijas ir jeigu jau ne pirmą kartą, kai buvo, pavyzdžiui, ambasadorių klausimą. Tai būkime tiesiog sąžiningi, kai mes kalbame apie politinį turgo, apie ambicijas, na tai jeigu esame visiškai nuoširdus, mes visi kaip politikai jų turim. Aš, Lukas, Gabrielius, be abejo, ir mūsų prezidentas ir visi žmonės, kurie dirba šitą kritiką. Vakar buvo partija susirinkusi, kodėl kandidatūra iki šiol nėra paskelbta? Tiksliai, aš jums to negaliu sakyti, nebuvau tų pokalbių, kaip sakyti, musė ant sienos ir šitose procesuose nedalyvauju, bet na, viena iš versijų yra tai, kad na, ieškoma yra žmogaus, kuris na, vis dėlto šitas procesas turi pasisekti galų gale. Ir jeigu na, vieno žmogaus pavardė kelia tokias aistras ir galbūt yra jaučiama, kad gal ne visai pagrįstas ir jos yra susijusios, na, ne su jo profesionalumu, ne su jo kredencialais, bet su labiau galbūt jo pavardė, aš irgi esu žmogus, kaip sakyti, iš tos tradicijos, kurias su tą patyręs vienokiai ir kitokie aspektu, tai, na, turbūt tas irgi tą procesą... Kitaip tariant, jūs sakote, ieškoma kito kandidato. Aš, žinokit, tiesiai šviesiu, negaliu atsakyti šitą dalyką. Tiesiog tai yra viena iš mano versijų. Jeigu jūs paklausiu, kol dar nėra patvirtintas, tai aš jums na, savo versiją visiškai minėtų ir pasakiau. Dėkui jums, Seimo nariai. Lukas Savickas ir Arūnas Valinskas diskutavo antrajame LRT radio ringo raunde. O dabar žodis politologijai Gabrielė Burbulytė. Kaip vertinate argumentus antroje diskusijoje, gal galima jas lyginti su tuo, kas buvo pirmoje? Argumentai panašus. Labai panašus, aišku, man labai patiko, kad prisiminta buvo, kas yra politika, čia tokie politologiniai, nepolitiniai dalykai buvo paminėti, tai visgi matom ganėtinai daug prieštaravimų, tai pasakykime, jeigu ponas Valinskas pradžioje pasakė tą gražiąją politikos apibrėžimo pusę, tai prisiminkim, kad politika yra na, sprendimų priėmimo menas ir lengviausiai priimti sprendimus yra, kada turi daugumą, kada yra gale savo rankose. Tai kažkaip va, tas pingpongas toks mėtymas akmenukų į opoziciją ar į socialdemokratus, na, truputėlį atrodo keista, kadangi pati valdančioji dauguma nuo pat pradžios parodė, kad, na, to absoliutaus sutarimo, unisoninio vienbalsio sutarimo nėra. Vadinasi, kaip galima tada tikėtis iš opozicinių jėgų, kad jos, ką pabaigoj, sakykime, jau pasakė ir pats ponas Valinskas, kad jos, na, siekdamos visgi patenkinti savo rinkėjų lūkesčius, kad jos, na, ims ir pritars staiga
kaip sakoma, lyg ir perkūnas iš giedro dangaus, taiga jums ir parodys tą gerą valią. Tai be abejo, kad vyksta politiniai technologiniai dalykai ir tai, kas buvo vat, nuolat minima ir nuo pat pradžios laidos, bet tas balsų skaičiavimas. Tai, na, suprantat, tai matyt nuo pat pradžių, kadangi šita frazė, na, pradėta minėti, jinai vis tiek, na, nustelbė tą gražią, pavadinkime, politikos pusę, siekimo kompromiso, sutarimo ir vis tiek nuo pat pradžių užkoduoja, kad vyksta politechnologiniai, na, politiniai žaidimai. Tai matyt, tas cinizmas, jisai kaupėsi ir matyt tikėtis, kad na, kadencijos pabaigoj bus priimti kažkokie parodyta vienybė ir tuo klausimu, kuriame visuomeniai nėra sutarimo, tai matyt yra naivu tikėtis. Ir čia dar norėčiau paminėti, šiandien ponas Valinskas labai daug įvairių skambių frazių paminėjo ir ypač pasisakymą apie Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionis demokratus, kad jie yra plati kaip tėvynė, tai Seimas toks yra. Tai, na, matyt, mes turime pripažinti, kad kol visuomenėje šitas klausimas, na, nepasieks tam tikro artimo, na, bent jau pusiai visuomenės lygio, tai matyt ir parlamente to sutarimo gali nebūti. Kaip manote, ar socialdemokratai paliks savo programoje po rinkimų, prieš rinkimų, žinoma, naujosius civilinę sąjungą, nes vis dėlto, jeigu, tarkim, teks jiems formuoti valdančią koaliciją, o štai Skvernelio partija labai kritiškai šiuo klausimu, pusė partijos. Gali dingti šis klausimas apskritai iš darbuotojų, apskritai iš programų partijos. Teoriškai turėtų būti, kadangi kaip ir ideologiškai priklausytų, bet atsižvelgianti tai, kokios perspektyvos dėliojasi naujajame parlamente, būsimajame parlamente, tai yra tai, ką mes turime dabar iš reitingų ir iš visuomenės nuomonių apklausų, jūs labai teisingai paminėjote, yra galima koalicija, kurioje dalis koalicijos partnerių, na, tikrai yra visiškai priešingai nusiteikę šito klausimo atžvelgiu, tai matyt gali būti, bet čia vėlgi dabar jau truputėlį mano toks paspėliojimas yra, kad galbūt bus pasirinkta vat, strategija, kokią planuoja pasirinkti demokratai vardan Lietuvos. Tai yra individualaus parlamentarų apsisprendimo. Kitaip ten politinio turgaus prekystaliai taip pat gali būti atidaryti ir vėlyvą rudenį ir žiemą. Tikrai taip. Viskas priklausys vėlgi tas negražus balsų skaičiavimas, dėliojimas ir aišku vis tiek rinkimų nuotaikos labai tą dalyką nulems, nes pažiūrėsime, kokios čia dar matom aplinkui formuojasi ir bandomos formuoti naujos įvairios koalicijos. Taip, ponia Burbulytė, dėl eurokomisaro, štai girdim, galbūt ieškoma kito kandidato, bet dabar, kai kalbam apie tą politinį turgų, gal kaip tik Laisvės partija būtų priversta parodyti, kad jokio turgaus nebuvo ir palaikyti Landsbergio kandidatūrą, nepaisant visko, jeigu dėl jos pavyktų apskritai, aišku, premjeriai sutarti su prezidentu. Aš manau, kad čia būtų labai įdomus toks šachmatiškas ėjimas ir ypač po tų kritikos strėlių, kurių sulaukė, vat, girdėjom ir iš klausytojų, skambinančių ir apskritai visuomenėje, dėl pačios Laisvės partijos laikysenos, tai aš manau, kad atsižvelgdami šitas kritikos strėlės, jie galėtų pademonstruoti tokį ėjimą. Bet vėlgi, vat, čia ir įdomi mintis nuskandėjo, kad yra ieškomas kitas kandidatas. Gerai, jeigu tai, atsiranda čia kitas kandidatas, kitas į eurokomisarus, tai ką tada galima rudenį tikėti sprendžiant šį klausimą, vėl grįžtų prie civilinės sąjungos. Gal pakeistų eigą šio klausimo sprendimo kita kandidatūra? Iki rinkimų niekas nepasikeis. Šia, žinokite, esu įsitikinusi 99%. Net ir kita kandidatūra sunkiai tą dalyką pakeistų. Ar civilinės sąjungo tapo prekė politinėme turguje? Šiandien klausime RTLT klausytojų ir taip pat ir skaitytojų. Liepa, kokie galutiniai rezultatai? Matau, kad pasikeitė šiek tiek. Procentai 49% iš beveik 200 balsavusiųjų sako ne, socialdemokratų ir vardan Lietuvos atstovų cinizmas yra visa šis procesas. Taip, Laisvės partija ir konservatoriai užsima turgumi, mano 41% ir 10% sunku pasakyti, bet jie lygiai taip pat kaip ir politologija sako, kad šio įstatymo šios kadencijos Seimas nebepriims. Kągi, dėkuojame visiems dalyviams. Su jumis buvo Marius Jokubaitis ir Liepa Želnienė. Šiandien kalbėjome apie aktualijas. Taip, Liepa. Taip, iš ties karšta buvo savaitė, Seimas pabaigė sesiją, bet civilinė
Tėvynės sąjungos įstatymas taip ir liko nepriimtas. Čia visokių kaltinimų girdėjote, o jeigu neišgirdote visos laidos, ją įsijungėte tik pabaigoje, tai įrašą rasite LRT radiotekoje, o LRT radio ringas kiekvieną penktadienį po 9 valandos žinių. Iki kito penktadienio. Ate.